Žaidėm dar vienas draugiškas rungtynės. Galvoju, mums buvo pakankamai naudingos. Suomija žaidžia tokį gana specifinį krepšinį. Agresyvus gynyboj, daugelį vietų dvigubina. Tritaškių meta daugiau negu dvitaškių. Taip kad mums irgi gerokai reikėjo prisitaikyti. Kaip jau minėjau, leidome pažaisti visiems žaidėjams, dar kažkiek eksperimentavom. Ne viskas sekėsi, galbūt rungtynių eiga pareikalavo kitų žaidėjų aikštelį, bet kaip jau buvom sudarę savo planą, to ir laikėmės. Nu ir gerai, kad visas rungtynės kontroliavom ir laimėjom. Nėra tie Suomiai kažkokie labai silpni, tai jie rodė paskutinėme Europos čempionate. Ir praeitą sezoną, jeigu pamenant, mes labai sunkiai namuose su jais žaidėm. Didesnė dalim visko esu patenkintas. Matote, ateina laikas, kada reikia ne tik žiūrėti, kas bus tie tenai, sakykime, 10, 11, 12, bet ateina laikas žiūrėti, kokią sportinę formą tų pirmųjų žaidėjų, pagrindinių žaidėjų. Be abejo, nes nebėra kada, jau jiems reikia laiko skirti, jau reikia juos įvedinėti formą, automatiškai jie po truputį turi gauti didesnį krūvį. Buvo tam tikras žaidimo planas, ką nesisekė įvykdyti jūsų auklėtiniams, labiausiai šiose rungtynėse. Pradėjom kaip ir neblogai, stipriai sužaidė pirmą kėlinuką, visi laikėmės to plano, kurį apsprendėm, bet paskui mes pradėjome laikytis to plano savo minučių ir ne viskas gavosi. Jonas Mačiulis žaidė pirmas rungtynės, tai ką galite prie jo pasirodyti? Pirmas rungtynės dar sunku kažką spręsti. Šiaip jis jau dirbo su mumis treniruotėse, treniruojasi normaliai pilna jėga, taip kad jis jau grįžo į rikiuotę dabar, kaip ir kitų žaidėjus, reikia įvedinėti sportinę formą. Donatas Motiejūnas turbūt dar ne pačios geriausios sportinės formos, ne? Jo, aš turėjau pokalbį su jo, ko aš iš jo noriu, ko tikiuosi, aš tikiu jo. Manau, mes vienas kitą supratom. Ar Klaipėdai? Aš sakiau apie 10. Jūs jau tada sutikslino, tai gali būti ir 9, apie 10, ar 8. Galvoju, pernai paėmiau 6, todėl kad jie buvo stipresni už tos, ką palikau. Aišku, šiaip gali įsiversti su 5. Kai bus kokia situacija, aš dar nenoriu, bet tai galvoju, kad reikės apibendrinimus daryti po turnyro būtų. Šią savaitę trečias Jonas prisijungs. Bet jeigu jau dar kartą, aš atsiprašau, jeigu dar kartą mes apie to, juk vis tiek pagal tai, kaip žaidžia lygose, kaip žaidė pernai, vis tiek tu turi kažkokį komandos branduolį. Tu negali sakyti, kad ne, šitą žaidėją ten kalnėti, pavyzdžiui, aš dar bandau. Tai čia nelogiška būtų. Šią savaitę trečias Jonas prisijungs, kaip pasikeistas braižas, kažkas pasikeis taktiką. Matysim, kiek žinom, jisai dirbo su treneriais, sportavo. Mums reikia jėgos po krepšių, jo jėgos reikia, ypač kai neturim ir to, tai tikiuosi, kad irgi viskas bus tvarkoje. Jisai ketvirtadienį jau vakariniai treniruoti turėtų būti Klaipėdą. Reiškia, Klaipėdą jisai rungtyniaus turnerį, ar ne? Matysim. O Mantas Kalnietis? Kiek žinau, su jo viskas tvarkoje, jis jau veržiasi aikštelį.